Tai sveiki visi. Šiandien naujas LTU Aquatics epizodas ir ne šiaip sau bet kuo, bet žmogumi legenda, kuris iki šiol turi Lietuvos rekordą. Jam priklauso tai olimpietis, o dabar direktorius Vytautas Janušaitis. Sveikas, Vytautai. Labas. Šiaip iš karto pasakiau direktorius ir iš karto pradėsiu nuo pirmo klausimo, nuo pirmos temos, kas man pasirodė labai aktualu, labai įdomu. Nežinojau to prieš tai, bet artėja Europos jaunimo plaukimo čempionatas ir tavo administruojamam baseinė. Tu esi Lazdynų baseino direktorius ir perskaičiau, kad tavo magistro darbas buvo galimybių studija, kaip surengti Lietuvoje Europos plaukimo čempionato laikinajame baseine. Ir žiūri, tas viskas susišvečia ir dabar tavo baseine vyks čempionatas. Ką apie tą darbą prisimeni ir dėl ko tu jį pasirinkai? Na, tiesiog reikėjo sugalvoti magistrinio temą ir man kažkaip... Tai čia buvo tarptautinės studijos, taip? Tarptautinės, čia Tarptautinio olimpinio komiteto organizuojamos tokios magistro studijos, memos vadinamos. Sugalvojau savo artimą, sakykime taip, temą, kad kaip pabandyti Lietuvoje, ko reikia ir ar mes turim iš vis galimybės ir resursus padaryti kažkokio tai tarptautinio lygio varžybas, plaukimo būtent. Tai pasirodo įmanoma. Tai ir apskritai tų studijų esmė ir yra, kad tu dirbdamas, sakykime, kažkokioj tai sporto, bet kokioj sporto srityje, ar ne, administraciniam galbūt darbe daugiau, kad tu tenai studijuodamas galėtum įgyvendinti iš tikrųjų parašydamas darbą ir po to jį įgyvendinti, ką tu parašėjai. Tai tau dabar padeda tas darbas? Kažkiek, aišku, to žinios, visokios žinios dedasi ir tam tikrų laikų ir momentų, kada tau jo reikia, tai tu juos iš galvos įsitraukia. Tai aš manau, tikrai į naudą ir studijos buvo ir dabar pagaliau po tiek metų, tai čia studijos jau 13 buvo, tai va, po 10 metų turim renginį Lietuvoje nuo plaukimo federacijos Lietuvos dėka, bet aš džiaugiuosi, kad esu ten, kur esu ir kad tam baseine vyks tokios varžybos, tai tikrai nekantrauju. Tos studijos, kiek atsimenu, ten vyko labai įdomiai, net Vietname kažkur buvo išvažiavęs, ne? Ten 4 etapais vykdavo daug darbo namie, bet ten kažkokį modulį ir taip toliau, tai ten per metus mes važiavam 4 kartus, tai visada sausis būna kažkokioj tai šiltoj egzotiniai šaly. Tai. Vertinimas kažkoks buvo to darbo, ar ne? Buvo. Kiek gavai? 24 iš 30. Okay. Tai manau, neblogai. Grįžtam dabar prie Lazdynų baseino. Prieš šią laidą kaip tik šnekėjomės, aš šiandien lindau į ežerą ir ten buvo, 10 ar 12 laipsnių. Ir Vytautas sako, šiaip baseine, pavyzdžiui, 25 laipsniai yra per šalta ir jis prisiminė savo treniruotę, kaip plaukė 5 km buvo įdomu. Jo, tai dar labai įstrigė šitas momentas Elektrėnų baseine. Kažkada šiek tiek stovyklaudom, važinėdom iš Kauno ir atvažiuojam, sako, 25. Bandysit, bandom. Tai be sustojimo praktiškai reikia daryti treniruotę, bet raumenys neišyla iki darbinės temperatūros, kad jiem būtų, jie taip tarsi plėšami viduje, tai po to ėjom ir pirtį. Bet po to savaitę kelias, nesmagu buvo tiesiog. Nejaukiai jautėsi normaliam temperatūrai. Bet stovėtai, šalta, tikrai, 1,5–2 valandas praleisti 25 šalta, net judant. Koks dabar bus per Europos jaunimo čempionatą, kokia temperatūra bus baseino? Manau, kad bus apie 27, taip, 26–8. Tokia... Kiek apskritai reikia pakeisti, kažko reikia papildomo Lazdynų baseinui, kad pasiruoštum, kad būtų parengtas jis Europos jaunimo čempionatui? Na, tai pirmiausia, mes ką dabar darėm, tai matavomės iš tikrųjų, ar ten atitinka tos matmenys, sakykime, tas tolerancijos, kiek
kiek turi būti. Kiek žinau, atitinka. Atitinka. Šiaip, ja, mes kalbam apie 50 metrų baseiną, bet reikia turėti omeny, kad tas baseinas turi būti iki 50,03. Tie 3 cm turi būti pliuso, kad uždėjus laiko matavimo panelės vienam ir kitam gale, tas sumažėja ir turim 50,0 arba 0,00, ten 5, žodžiu, iki dar centimetro vaikšto, bet jau negali nei milimetro mažiau būti negu 50 metrų. Tada jau būtų blogai. Ok, vonios nemodifikuosi, bet ką reikia pakeisti dabar baseinę, kad prisitaikytume? Na tai visa ta logistika, srautai reikia dėlioti, tai iš federacijos atstovai nuolatos važinėja, šnekamės, dėliojam, matuoja, matyt papildomų ten ir laukia šnekėjom, kad reikės palapinių, bet ta logistika, kelius, kol rūmus padaryti, tos išėjimo į startą, ledų, visokių reklaminių dalykų, garsas, šviesas, susižiūrės šviesas, gerai, viskas tvarkoja. Tai, tokio atrodo, tikriausiai varžybom atėjus ten atrodys viskas, kad taip ir turi būti, bet iš tikrųjų tų įvairių dalykų, smulkmenų tikrai yra nemažai. Galų galia mums patiems reikia sustabdyti veiklą 2 savaitėm, grubiai, kad visai užsidaryti, kad būtų tik tam renginiui, jokių klientų nebus, jokių kitų sportininkų, sakykime, ir panašiai. Turim ir mes iš savo pusės dar. Bet tai gerai, kad vasarą žmonių galbūt mažiau būna. Tai gerai, žinoma, jo, vasarą mažiau žmonių ir tas metas toksai, O papasako, kaip apskritai atsidūrei šioje kėdėje, nes, buvai puikus plaukikas, baigėjai mokslus, dirbai vyriausybėje, o dabar, Lazdynų centro direktorius. Tai vyriausybės darbas baigėsi, teko pamastyti, ką galiu gyvenime veikti, bet taip kažkaip mintyse susidėliojo, kad reiktų nenutolt nuo to, ką visą gyvenimą dariau arba su kuo esu susijęs. Taip ir susidėliojo viskas, tiesiog, nežinau, taip, kad dirbau prie Lazdynų projekto, kai vyriausybėje dirbau ir po to gausi, kad įsidarbinau tuo metu dar už sveikas miestas, dabar Active Vilnius, kad reikėjo uždarinėti Lazdynų senuosius. Tada atsirado Fabijoniškių baseino projektas. Ten dalyvaudavau, sakykime, statybų eigoje, šiek tiek ne pačioj statyboje, vadinkim, bet kas susijęs su visais tais sportiniais niuansais ir atitikimais standartam, tai taip ir po biškį susidėliojo. Po to atsirado Žirmūnų baseino baseinėlio vadovo vieta, tenai taip pat dar 6 metus dirbau. Tai tas toks know-how ir susikaupė. Šiaip kaunietis dabar dirba Vilniui, Active Vilnius. Taip. Grįžtam prie to, kaip apskritai atsidūrė plaukime, kiek žinau, ta istorija pakankamai įdomi ir tikrai iš pradžių nemastėjai apie kažkokius sportinius dalykus plaukime. Kaip atsidūrė plaukime, papasakok. Čia jau ne kartą gal esu pasakojęs ir rašyta gal. Tiesiog labai sirgdavau. Ir man buvo jau kokį 9 metai ir pastovi žiema ir limfmazgių uždegimas ir kaklas tinsta ir temperatūros ir vedė pas tos daktarus, bet po to sako, tai gal pasigrūdina į baseiną kokį, nuveskit vaiką. Ir kaip tik kaiminystėje gyveno pažįstama kaimynė, kuri dirbo baseine, Kaune, Vilijampolės baseinė. Tai tėvai sutarė, kad kelis kartus į savaitę pavežiotų mane kartu, nuvažiuoti, nes reikėdavo toli važiuoti. Ir kažkaip mėnesį pusantro gal palankius, tiesiog tuo metu jau ir su kurio visą gyvenimą treneriu dirbau, Ramojus Kalytis dirbdavau, ten žiūrėdavau įsižiojęs, kaip ten visi lekia, varo, pruslai, vanduo verda. Ir aš ten kažkaip nerdavau tą pusę baseino, be akinukų, be nieko, toks, tai kažkaip
ta kaimynė sako, gal tu nori pereiti rimčiau iš karto, treneris, su tėvais pašnekėjo, ar nori. Noriu, nežinau, tuo metu dar ir lauko tenisą lankiau, bet supratau, kad ne man, visiškai ne man, riešai nesutverti tam, per silpni liekdavo raketį iš rankos. Jau tada atsimenu, tai tikrai nelabai patiko, o plaukimo, tai tėvai, ar tu tikrai nori, važinėsi? Noriu, važinėsiu. Ir norėjau ir važinėjau. Tai 20 metų. Tai iš kur tau užteko tos motyvacijos? Galbūt pradėjai pasiekti rezultatų, rodyti rezultatus, viskas įdomu, varžybos įdomu, bet man visą laiką įdomu, kiek reikia turėti motyvacijos plaukikui, kad skaičiuotas plyteles baseino dugne kiekvieną dieną? Nežinau, apie tai nebuvo. Vaikui galvoja, kad čia kažkas sunkaus, žiūrėti dugną pastovi. Tiesiog, nežinau, norėjau plaukti. Ir ėjau ir per 3 kartus išmokau plaukti, žiūriu, ten gilėjantis baseinas ir ten šuoliai yra, tai 5 metrai, berods kažko, apie 5 metrus yra gilis. Ir taip žiūriu, jau tamsus vanduo, jau plaukiu. Bet tai greitai. Tvarkoji vaikas vaikui, bet paskui paauglystė, ten dar kažkas, tai atsiranda kito interesų, draugai, ten dar kažką. Ir tu vis tiek plauki. Jo, ir grįžinėjau vasarą iš autobuso einu, o ten daužo kamuolį, draugai susirinkė, o tu greičiau eini namo, nes žiauriai pavargęs ir valgyti nori. Atsimenu, treneris yra minėjęs pirmose varžybose, kai dalyvau 50 laisvų stiliumi per minutę 30 plaukiau. Ja. Ir galų gale aš vėlai pradėjau. 9 metų. Jau čia plaukti kažkaip vėlu. Bet viskas įmanoma. Ar atsimeni, kada padarei tą patį proveržį kažkokį didesnį, kaip jautėsi tada? Jo, atsimenu puikiai. Tai ten 16-17 dalyvau ir Europos olimpinėse dienose. Tai ten pirmas proveržis buvo. Kai tuo metu dar A-B finalai buvo, nebuvo pusfinalių, tai pauliau į B finalą ir berods užėmiau 12 vietą. Tai ir dar nugarą startavau. Tai toks jau geresnis po to kitais metais Europos jaunių čempionatas, bet ten 11 berods buvo. Tai tų medalių nebuvo. Bet rezultate proveržis buvo tai, kad aš tose Europos olimpinėse dienose praplaukiau greičiau, pasigerinau rezultatus, net tuo metu kokius 25 metrų baseinę turėjau. Tai net geresnius, bet vis tiek visada ilgam yra lėtesni rezultatai, negu 25, tai aš ten peršokau tą. O dar kitas proveržis buvo, tai realiai po pirmo kurso, man 19 buvo, tada nusivežė mane pirmą kartą į pasaulio taurės etapą į Berlyną. Su mašina dar važiavom, atsimenu. Ir tada Hebra buvo grįžę iš Sidnėjaus olimpinių žaidynių. Tai čia 2001, o Sidnėjaus 2000-ieji. Ruduo buvo spalis, ten 21 sausis gal, ir atvažiavo Grigalionis, nepažinojau tuo metu į taurę, dar ten gal ir Binevičius, nežinau, ar Gimbutis buvo, ir visi čia žiūri kostiumus, kelnes plaukia, žinai. Tu su mašina atvažiavai? Ne aš už vairo, bet mes ten keturiese atvažiavom, treneris ir 3 mes sportininkai. Tai galvoju, noriu plaukti išbandyti ten tą speedo, kelnes ten ar kostiumą kažką ir kaip tik užsirašiau kompleksų. Buvau plaukęs Kauno čempionate prieš tai, ten 20, tada į Anykščius nuvažiavom, visada tradiciškai Lietuvos čempionatas būna gruodžio mėnesį, ten 2.7 padariau,
o tuo metu rekordas 2.05 buvo 200 kompleksų. Ir nuvažiavom į Taurę ir jau pas Grigalionį, nepažįstu, paskolink kelnes. Žinau, kad per didelis bus, viską vis tiek reikia. Gali? Nu, tipo, jis ten jau jas padėvės, gal jis ten nebūtų ir dėjęs. Paskolino, nueinu. 2.03 Lietuvos rekordas. Nu, dabar. Tai nustebęs labai buvau. Tai vat per ten mėnesį, kiek ten 6 sekundės, po to tai labai krito ten tos sekundės, tada grįžau ten Lietuvoje dar kažkokios varžybos, 2.02 tada ir taip toliau ir panašiai. Tai tau kelnes padėjo? Ar tiesiog ta mintis, kad su kelniam gali greičiau plaukti? Ne, apskritai ten baseinas fantastiškas, ten greitas baseinas, vienas greičiausiai pasaulyje, man atrodo. Superinis baseinas, tas Berlyno. Šie metai olimpiniai, turim pakankamai didelę plaukikų komandą, kur važiuoja į Paryžių. Kaip pats savo olimpinės atsimeni? 1, 2, 3? Atsimenu. 1, 2, 3. Atsimenu, jo. Gal labiausiai, visos 3 turi kažką, ką labiau atsimenu. Tai aš noriu išsiaiškinti, kas tas kažkas. Tai pirmos apskritai Atėnai pačios sėkmingiausios man buvo ir dėl to gal labiausiai, ir kad pirmos, ir ta visa atmosfera, ir visa ta, tie olimpiniai kaimeliai, tie sportininkai apskritai visi, kiek visokių pasaulio yra, ir ne tik plaukimo, tai tas įdomu labai buvo. Varžybos visokios. McDonald's buvo kaimelė? Aišku, buvo. Ja. Ten visi, žinai, dėl to McDonald'o ten laukiam, kada baigsis varžybos, baigėsi, oi, čia valgysi. Ką tu ten valgysi, pavalgiai vieną kartą, viskas baigėsi. Tada ėjo Pekinas. Pekinas, tai Azija, ten visi šiaip pats baseinas, tas vandens kubas ir visa ta tokia infrastruktūra ir ta šalis, taip, kitas įspūdis. Bet to šalies kažkiek per daug nemateitų, olimpiniam kaimelė buvo ir viskas. Ar buvo aklimatizacija prieš tai kažkokia? Buvo aklimatizacija kažkokiam, nuo Pekino skridom net, sakykime, tarp Pekino ir kur mes adaptavomės, tai buvo net skrydis, tai toli, bet toj pačioj Kinijai, tai ten ta pati laiko juosta. Tai adaptavomės jo, čia kaip visada, tai į rytus važiuojant reikia adaptuotis. Prieš Pekino olimpiadą aš šnekėjai, kad nuo Pekino olimpiados rezultatų priklausys tavo, ar baigsi sportuoti ar nebaigs. Ar ne? Aš bent jau perskaičiau, taip namų darbus dariausi, tipo Janušaitis pasakoja apie ketinimus baigti karjerą. Geras, neatsimenu šitą. Ok. Ir nebaigiau. Ir nebaigiai. Ir plaukiai dar puikiai. Nes rekordas tavo Lietuvos, net Lietuvos, 400 kompleksų padarytas 2009 po Pekino. Jo. O kaip apskritai tas jausmas, kad tiek metų tavo rekordas vis dar nepamuštas? Visi pamušti tavo ne? Tai neužsiima kažkas rimtai. Nežinau, šiaip manau, kad sunkiausios yra 2 distancijos plaukime. Ir ne delfinų 200, o 400 kompleksų ir 200 nugarą. Kodėl? Tai mėgėjom gal delfinas yra sunkus būdas, ne, tas rankas ten bet technikos dalykas, kai tu turi gerą delfinų techniką, tai tos rankos skrenda virš vandens ir tau tik tai visą susiderinimą pasidaryti. Ir tau reikia mušti žemyn kojom, o nugarą tau reikia mušti į viršų ir kai jas nukabina, tau vos nevelkasi tos kojos, tu stačias parvarai beveik, tai čia tai. Taip nuima kojas nugarą, tai nedaug dėjo. O kompleksų 400 apskritai, ten kas 100 metrų delfino atvarai nugarą persiverti, ten viskas taip sukasi tau galvoje. Tai būdas sunkus ir manau, kad gal ir galėjau pagerinti kas nors, bet tiesiog reikia užsiimti,
ruoštis kompleksui. Nėra taip, kad tu ten plauki krauliu ar ten plauki kažkokiu vienu būdu, gerai kompleksu paplauksiu. Nuo 100 gal, bet 400, tai reikia treniruotis kompleksu. Bet tai tu treniruodavais? Bet aš ir treniruodavais, taip. Ir vis būdavai Europoje antras krūvas sidabro turi, bet aukso taip ir nelabai? Ne, neturiu. Čia manau, labiau. Ir tie, man atrodo, pasižiūrėjus, gal net visi 6, prieš kurios pralošiau, visi skirtingi yra. Laimėtojai. Jei ne vienas, tai kitas. Ten Lazlo buvo tas plika galva. Jie aplenkiau vis tiek antras buvo, nes tuo metu Rogan Markus buvo pirmas su Europos rekordu. Tai va, tai manau, pritruko sėkmė šito vietą. Tiesiog sėkmės? Manau, kad sėkmės, jau. Kaip ir Budapešte vienas buvo atvejis per 30 Europos plaukimo čempionatą, kai tave diskvalifikavo. Taip. Kas ten atsitiko? Nes realiai tu turėjai... Neteisybė, žinai, kaip visada, jeigu kas nors teisėjas padaro, ką nors, tai tada nelabai visi sutinka, ne, kad taip įvyko, ne? Dažniausiai tai būna. Nežinau, Retu atveju krepšinė, ne, sutinka su teisėjo sprendimu. Nes tuometinis Lietuvos plaukimo federacijos generalinis sekretorius Gintautas Bartkus sakė, kad posūkyje Janušaitis iš plaukimo nugarą per anksti apsivertė ant krūtinės. Žinai, taip, tai šita vieta, bet tą traktuoti, kai tu darai posūkį, ar tu čia jau iki 9 laipsnių, ar virš 9, ar jau tu beveik ant pilvo, ar dar ant nugaros. Mane diskvalifikavo, kas įdomiausia, neteisėjas, kuris žiūri virš tako, ar aš gerai padariau posūkį, ar paliečiau, ar nepaliečiau, ar apsiverčiau ant pilvo, ar ne. Bet šoninis teisėjas, kuris vaikšto tiesiog šone, ne, ir žiūri visą tą. Kaip jis ten kam galėjo matyti, aš neįsivaizduoju. Bet atseit matė, ir diskvalifikavo. Tada buvo labai gera forma. Tikrai. Ir buvo apmaudas didelis. Tuo metu buvo. Tai šiandien jo nejaučiu. Tai bet asmeniškai tada įsivaizduoji, kad, tarkim, jautė Danas, kai jį diskvalifikavo. Matai, mane diskvalifikavo pusfinalį, tai aš, kaip sakant, jį finale, tai čia jam dar skaudžiau, žinai, ir tu pirmas ir panašiai, tai tragedija viduj. Čia aš neturėjau galimybės finale plaukti, nežinau, kas būtų, jeigu būtų, tai šiek tiek gali save paguosti. Tai tu sakai, va dabar nusiraminęs viską, bet tada išjauti kažkokias emocijas. Apskritai, kiek tu jaudindavaisi prieš varžybas? Ir ką galėtum patarti žmonėm, kurie, savo kolegom, jaunesniesiam sportininkam, kurių laukia atsakingi startai, kad jie nesijaudintų? Kaip nuslopinti tą jaudulį? Tai visų pirma reikia jaudintis. Jeigu nesijaudini, gali iš vis nebesportuoti. Kodėl? Tai nėra adrenalino, nėra jaudulio, nėra adrenalino, nėra ekstra varomosios jėgos pas tave. Koncentracijos ir panašiai. Okay. Aš tą jaučiau, kai jau į pabaigą mano ėjo karjerą ir man tiesiog mane lenkia ir man vienodai. Taip, ta prasme, baigėsi motivacija, baigėsi jaudulys, eini į startą, žiovau, galvoju, kad ne apie startą, o ką veiksi, kuo greičiau, kad baigtųsi startas, ką nors veiksi kito. Tai jeigu jau taip yra, tai jau tada iš vis nereikia sportuoti. Arba reikia sportuoti, bet nereikia siekti kažkokių ten varžytis ar panašiai. Visada sportuoti reikia. O ką patarti, tai visų pirma, dažniausiai rutina kažkokia, atidirbta tavo asmeniškai, ką tu darai prieš kiekvieną startą, tau palengvina tą ėjimą ir to ekstra jaudulio nėra, kuris tau energiją siurbia, tau reikia fokusuotis, turėti tiek adrenalio, kad jis tau netrukdytų, kad nesekintų tavęs. Tai reikia, aš manau, visada atidirbti tinkamą, atrasti rutiną, ką tu darai, kada darai apšilimą, kiek tu darai apšilimo, ką išlipęs darai, ką prie startą darai, prieš išeidamas į startą ir taip toliau ir panašiai. O jau startė tai jau yra realizacija, nežinau, negalvojant tu darai jau. Plauki. Tik kad būtų aišku, ta prasme, jaudulys yra gerai, bet ne per daug jaudulio. Taip.
reikia išlaikyti kažkokį balansą. Kaip pajaust tą balansą? Tai sakau, ta rutina tokia. Ne, bet kaip pajaust, kada per daug jaudulio, kada neužtenka? Reikia pajaust. Patirtis. Startas po starto, kuo daugiau startų, tuo tu labiau išmoksti save valdyti. Nes tas jaudulys būna nevaldomas. Tikriausiai visi žino, kurie sportuoja ir prieš rimtas varžybas, ar tarptautinės, ar kokias. Kaip prieš startą naktį negali neužmygti, panašiai, ten 100 kartų plaukia, širdis daužosi, žinai, akis tokios. Tai visą tai čia nevaldoma, tai jau blogai, kitą dieną nepaplauksi, viskas. Nėra, nedingsta tonusas raumenyse. O tu pats kokią rutiną turėjai? Gali pasidalinti? Galiu, kad tik padėtų. Na, aš visada apšilimą pradėdavau valandą iki starto, pusę valandos skirdavau, apie 2 kilus plaukdavau, pagreitėjimus darydavau, ten kažkokius po 50 su minimaliu posūkiu, bet su tokiu lengvu varžybiniu greičiu ir panašiai. Turi įsiplaukti, turi pajaust, kad, pravarinėjai tą raumenis, variklį, tą kraują pravarinėjai ir panašiai. Šlipus pusę valandos tenai, tada ramiai ruošiesi, dėdiesi ten šiuo atveju, tada kostiumus dėdamės, dabar šortus, maunies 15 minučių prieš eini ir viskas. Susirenki kinukus, kepurėlės, po kelias galbūt, kam reikia, kas jaudinasi. Jau kol rūmė ten kažkokį irgi nesėdi, tiesiog irgi, o kažkokį judesi darai, tai vėlgi kiekvienam skirtingai, ko jam reikia, ar labiau kojas, kad pašokinėti ar atsispaudimų padaryti. Darydavo atsispaudimus kažkas? Tu darydavau? Kartais darydavau, ten įvairiai visi, tai kas dalyvavę ir tai mato, tenai nelabai kas sėdi. Ramiai kol rūmė, visi juda. O prietarų buvo kažkokiu tai prieš varžybas turėjai? Tai ten, nežinau, nagų nesikirptant savaitę, 2, žinai. Kad geriau vandenį kabintum? Ir tas jausmas, tai prieš vakarą nusikirpas, žinau, man tai to vandens tada taip nelabai jauti, tai nesinori tų pokyčių. Bet aišku, ten plaukai viską, tai čia visi skutimaisi, tai jo, savaime aišku. O pastebėdavai, pavyzdžiui, kad kiti kažkokie sportininkai irgi kažką darydavo prieš ten? Tai dabar, žinai, daug kas muzikos klauso, aš kažkaip neklausydavau. Paklausai ten jau prieš einant į kolrumą ir ten jau einu aš, tai nieko. Kalbant apie varžovus, kas buvo tavo didžiausi varžovai čia Lietuvoje ir pasaulyje? Tai kompleksų Lietuvoje nebuvo tuo metu. Visą laiką reikdavo. Ir nedažnai plaukdavo Lietuvoje kompleksų, norėdavo kitais būdais save pasibandyti tą konkurenciją įnešti. Ar tai laisvą stilimą, ar delfinų, ar nugarą, brasą mažiau. Bet 2003 Barcelonai pasaulio čempionate estafetės pieko plaukiau. Kombinuotai. Brasą. Ok. Minutę 3 meros padariau. Nebuvo, rasistų tuo metu pas mus. Ir kalbant apie estafetę, esi užėmęs pasaulio čempionate 4 vietą su komanda, taip? Ar Lietuva šiaip iš esmės galėtų būti aukščiau dabar? Ar galėtų kažkas pagerinti šitą? Šiai dienai? Ne, gal dar trūksta. Bet gero jaunimo auga, tai čia laiko klausimas. Tikrai. 4 po 200, čia man tai geriausios žinios pasaulio šitam čempionate buvo, kad 4 po 200. Taip, Hebras sušoko ir pats rinko olimpinės, neįtikėtina. Jo, aš atsimenu, tai džiaugsmą širpai iki šiol einat. Nerealu. Jo, baigiai karjerą ir pasukai į tokį valstybinį darbą, kaip čia dabar taip. Tapai premjero patarėjų. Ja, nuėjai kito plaukiko Mindaugo Špoko pėdomis. Ar jis tau pašildė vietelę? Tam tikrą prasme, taip jo kabinete sėdėjo. Ja. Tiesiog
tiesiog gyvenimas taip susidėliojo, džiaugiuosi, kad tokios galimybės atsirado ir aš jas išnaudojau. Kai galbūt jeigu žinotum, kas tavęs laukia, tai svarstytum, galbūt atsisakytum, kai nežinai nieko, tai nesijaudini. O dabar būtum atsisakęs? Labai rimtai svarstyčiau. Sąlygos būtų įdomu kokios ir taip toliau ir panašiai. Tada tiesiog pasiūlė kosmosas. Bet dirbti teko sunkiai. Įdomu buvo, ne tai, kad sunkiai įdomu suprasti, įsigilinti apskritai visas valstybės mechanizmas, kaip jis veikia. Ir panašiai. Tai kas galima, kas negalima. Kartais dabar lengva vertinti, kaip paskaitai kartais, kad čia, to negam, tas neišėjo, tas nepavyks. Bet tada, supranti, kodėl. Kartais, kai nežinai nieko, kaip ta valstybė veikia, tada galvoji, kažkas pasakė, sutinku, taip. Arba kodėl neduoda, taigi kas čia yra, bet ne taip paprasta viskas ir ta biurokratija yra didelis mechanizmas. Bet tavo buvimo patarėjų metu, kiek aš atsimenu, buvo kažkokios tai reformos sporto srityje? Ne. Nebuvo man. Okay, bet buvo svarstama kažkokios reformos. Ar atsiminė kažką apie tai? Nes man kažkur užstrigė, kad... Reformų nebuvo, kaip pavyzdys, kad ten kūno kultūros sporto departamentą panaikintų. Buvo prasidėję galbūt kažkokios kalbos buvo, bet tik tų veiksmų buvo nedaryta tikrai. Po jau kitoj kadencijai tą departamentą panaikino. O mes ką tokio įsimintino, galim pasakyti, buvo padaryta, tai atkurtos tos sporto gimnazijos. Panevėžy, Šiauliuose, Vilniuje. Kiek dabar jos veikia, man sunku pasakyti ir kaip veikia, bet... Kalbant apskritai, tu pamatai, kaip veikia valstybė, kaip veikia visi šitie dalykai ir tu pakankamai gerai išmanai dabartinę Lietuvos sporto sistemą. Realiai, kaip galėtų atrodyti Lietuvos ta sporto sistema, kad mes išliktume ir eitume į priekį, dar būtų geriau tiesiog. Aš suprantu, kad čia per trumpas laikas, bet kažkokią pagrindinių porą akcentų, gal nežinau, iš savo patirties. Ir tai, ką tu matai, nes tu iki šiol esi su plaukimu, tarkim, tu matai, kaip sportuojama, kaip finansuojama, tokius dalykus. Tai čia tikriausiai visiems skaudulys didžiausias tas finansavimas, kaip jis gaunamas, už ką jis gaunamas, ar ne. Bet aš nežinau, kaip atrasti tą modulį, arba kažkokią formulę, kad visi patenkinti būtų gaudami pinigus. Visada jų bus mažai ir visada pinigų yra tiek, kiek yra ir reikia juos pasidalinti. Tai, tiesiog gal per daug yra įvairių organizacijų, kurios tampo į savo pusę paklodę ir panašiai, ir tada to viduriuko niekad nerandi. Tai čia, manau, kad kaip ir visur reikia komunikuoti. Ir labai daug šitoje vietoje komunikuoti, kad atrasti tą viduriuką, kad, bent jau dauguma būtų patenkinti ir panašiai. Nes tų sportų yra daug, visi svarbus, visi kažkokius pasiekimus neša Lietuvai ir panašiai. Bet reikia išgryninti tos kriterijus ir panašiai. Bet čia, nežinau, kas galėtų tas atsirasti toksai žmogus, vedlys, kuris vienytų tas organizacijas ir ne vienerių metų darbą padarytų. Departamentą panaikino, ar ne? Tai tam tikrą prasme jį atstatė, pasirodo neveikia. Aišku, tu niekada neatrasi nepabandęs kažko, visada kažkokių niuansų atsiras ir klaidų ir panašiai, bet reikia po truputį judėti ir viskas. Kaip ir visose srityse ieškoti tų dalykų, kad daugumą tenkintų. Žinot, tos pinigus padidintum, geriau pasidarytų, padvigumintų, pavyzdžiui, finansavimą visoms sporto šakom. Geriau būtų? Gal? Ne, tas pats būtų. Manau, kad visiškai tas pats. Visiškai tas pats. Ok, dirbi Lazdynų baseine, užeinant ten. Žmonės kai kada netgi skundžiasi, kad trūksta vietų.
Tai iš kur tas plaukimo populiarumas Lietuvoje? Ar čia dėl kažkokių pergalių, ar dėl Rūtos, ar dėl Dano, dėl tavęs? Tai aš manau, kad čia didžiausia įtaka tai Rūta padarė po Londono olimpinių žaidynių. Ir dauguma tėvų sugalvojo, kad jiem reikia, kad dar atsirastų Rūtų daugiau. Tai tas yra gerai. Ir manau, apskritai žmonių, kas liečia plaukimą patį, ne kaip sporto šaką, bet kaip kažkokį užsiėmimą, bendraja prasme, žmonių tėvų sąmoningume atsiranda, kad turi vaikai mokėti plaukti ir tas džiugu, ir ypatingai ir federacijos, ir kas liečia čia Vilniui antrokų mokymo plaukti programą labai plečiasi ir Vilnius stengiasi net, tikslas 100% antrokų į tą programą, sakykim, kad jie eitų visi, tai tas ir duoda rezultatus. Kuo didesnis masiškumas, tuo kažkas labiau atsirinks kažkas, tai kažkas užsinorės kultivuoti kaip sporto šaką, profesionaliai plaukimą. Tai tų susidėjo daug dalykų, bet tikriausiai tas impulsas. Ir aišku, daug tos infrastruktūros, aš kai sakau, buvo etapas, kada mes krepšinio salę statėm teisingai. Ir buvo renginys Europos čempionatas, ar ne. Dabar rajonai turi salės, trūksta baseinų. Ir tikrai nemažai tų baseinų atsiranda įvairiuose savivaldybėse ir tas yra džiugu. Baseinas tai pritaikiusi nuo nešiosios, nuo negimusio vaiko iki senjoro. Lazdynuose turime veteraną 98 metų, eina, sportuoja, varžybose dalyvauja. Unikalu. Tai tas diapazonas amžiaus, jisai visas, žmogaus viso gyvenimo ir jis naudingas tiek ir sveikatai ir matyt, kaip sporto šaką kultivuoti. Dabar kalbant apie tą infrastruktūrą, šįmet pasaulio čempionate didžiausia dalis sportininkų rinktinės buvo iš Panevėžio. Kiek manai metų praeis, kad Vilnius aplenks Panevėžį? Nes Panevėžį nėra dabar praktiškai nieko. Po Vilnių yra Lazdynai. Tuoj Panevėžį bus baseinas statomas 50 metrų, ne? Aš manau, tai ten, gera sistema kažkodėl atsirinkti, ar trenerių gal geras darbas atrinkti, pastebėti tuos, užmotyvuoti vaikus ir panašiai, nežinau. Vilnius visada įsiskyrė, sakykim, kad ir didelis miestas, bet gal čia jaunimas ar tie moksleiviai, kurie ir plaukia, turi ir daugiau kitų užsiėmimų ir galbūt kitais dalykais gyvenime labiau motyvuoti, nežinau, bet kai ir aš sportavau, ar tie buvo senieji Lazdynai, visada būdavo vienas kitas Vilniuje, bet nežinau, ir anksti baigdavo, sakykim, plaukimą kaip sporto šaką ir kažkur į mokslus daugiau naidavo ir panašiai. Tai nežinau, čia su Vilnium negaliu pasakyti, net nenoriu spėlioti, ar kada ateis laikas ten Panevėžį aplenk ir Kauną gal, bet jaunimo visada yra ir tikrai Vilnius stipriai atrodo, ar ne, vien tik tai iš tokio dydžio vis tiek atsiranda tų talentingų vaikų. Ir talentingų trenerių galbūt, aš kiek žinau, pas tave Lazdynuose dirba ir Giedrius Titenis. Taip, bet su sportiniu meistriškumu dar kol kas nedirba, kiek žinau, tikrai nori, tai ateityje manau, kad ir pradės su sportu, kaip jiems seksis, sunku pasakyti. O tavo akimis dabartinis, pavyzdžiui, jaunoji trenerių karta, ta prasme, dirba šiek tiek kitaip negu tarkim, senoji. Tavo akimis, kiek tai perspektyvu yra, ar tai geriau, ar tai... Kaip treneris dirba, tai tegu jis dirba taip, kaip dirba, ar kaip jam atrodo, kad reikia dirbti. Ir visada atsiras per eilę metų greičiau ar anksčiau, kam tiks ta sistema, ne jo.
jo taikoma ir atsiras kažkoks talentas. Aišku, čia ir talento reikia, ir darbštumo, ir to, kad trenerio sistema tiktų. Tai atsiras. Dar vienas. Ir aš taip tikrai nelinkęs vertinti trenerio darbą jaunesnio ar prieš tai būsiu. Viskas važiuoja į priekį ir viskas keičiasi ir tos pačios treniravimo sistemos ir panašiai ir taip toliau. Tai aš noriu pašnekėti šiek tiek apie tos naujus dalykus, ko mes, pavyzdžiui, iki šiol neturėjom ir dabar yra Lazdynuose. Yra akrobatikos salė ir šuolių visa sistema. Realiai tavo nuomonė yra šansų pakelti mūsų ten gerokai pakelti mūsų lygį. Jo, nes iki šiol tai nieko praktiškai nebuvo. Arba kas buvo, tai nežinau, kaimo kiemo lygio, kas buvo. Dabar pilnai yra ir sausumos salė, ir šuo, ir visi prietaisai vandenyje, ar ne, ir ten oro pagalvė, ne, kas anksčiau važiuodavo ten į Baltarusiją, ar po to į Lenkiją, kažką nušok nuo 10, pabandyti kažkokį sudėtingesnį. Okay. Tai ir dabar aš manau duoda rezultatas, vienas jaunimo čempionate vasarą prizinės vietas užėmė. Tai aš manau, tas tikrai prisidėjo, jis viskas gerai ėjo, gera kryptima, ne, bet tos sąlygos ir tikrai duoda savo. Reikia tikėtis. O šiandien iš tikrųjų dėkoju, kad buvai drauge, kad pašnekėjom daugybės dalykų, apie tave nežinojau ir apie plaukimą sužinojau daugiau. Tikiuosi, kad ir žiūrovai sužinojo daugiau ir buvo įdomu klausyti, ką šneka 3 kartus olimpietis, o dabar direktorius Vytautas Janušaitis. Tai dėkui, kad klausėt ir žiūrėjot. Iki. Ačiū.